Labadiena, gerbiami kanalo žiūrovai. Čia laida Pašnekesiai su Adu Jakubausku. Prašau, spauskite patiktukus, dalinkitės grupėse ir prenumeruokite mūsų kanalą. Šiandieną pas mūsų svečiuose filosofas Vytautas Rubavičius. Labadiena, gerbamas Vytautai. Žinote, jūs esate man labai žmogus turintis didelį autoritetą. Gerbiamas Vytautai, dėl to ir norėčiau pasišnekėti tokia nelabai įprasta tema šiandieną apie moralę politikoje. Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai, kada 20 metais ėjo į valdžią, jie tada kalbėjo, deklaravo naujus skaidrumo standartus, tačiau nuo pat pradžių tų standartų jie visiškai nesilaikė. Įkliuvo į skandalų liūną, kuris praktiškai nuo pat pradžių iki dabar tęsiasi. Tai gal apie tai pašnekėkim. Tai matot, čia ne vien konservatorių bėda. Ir šiaip apie moralę yra labai sunku kalbėti ir etiką kalbėti, nes vis dėlto politinius įvaizdžius ir politinės scenos veikėjus, na, vienai par kitaip reikia skirti, nors jie yra tapatūs su žmonėmis, politikais, bet vis dėlto yra ir kitokie. Ir jie gali veikti pagal savo sukonstruotus arba viešųjų ryšių kompanijų sukonstruotus tam tikrus įvaizdžius ir laikytis tam tikrų taisyklių. Kitaip tariant, jie gali atrodyti labai vienokie ar kitokie ir moralus ir taip toliau, bet patys nebūtinai būdami moralus. Ir mes apie tų žmonių šiaip kaip asmenų moralę, na, nežinau, ar galime net kalbėti, bet mes galime kalbėti visada apie tai, kas matosi politiniuose veiksmuose. Ir iš tų veiksmų vienaip ar kitaip pripaišyti jau tos moralius ar nemoralius dalykus jau tiems asmenim. Čia visada yra tam tikras, na, toks ir skirtumas ir mūsų įsivaizdavimų dalykas. Kitas dalykas yra, kad, na, nėra kaip ir mums, sakykime, moralizuoti, nes visada reikia žiūrėti ir savo gyvenimą. Ar tas pats moralizuotojas, pavyzdžiui, aš apie save galiu galvoti, kaip čia apie labai moralų žmogų, kad galėčiau vertinti kitus. Vėlgi čia yra didelis toks klaustukas ir todėl, na, nu, aš nesu niekada linkęs kalbėti apie asmenų ten tos moralinius kažkokius aretinius žingsnius, bet tik tai galiu kalbėti apie tai, kas matosi iš jų politinių veiksmų, iš tos politinės scenos veiksmų ir kaip tai atrodo, nu, pavyzdžiui, gražiai ar negražiai atrodo, ar tai atrodo suderinama ar nesuderinama su tam tikromis deklaracijomis, nes visada žinome, kad deklaracijos yra viena, veiksmai yra kita, o intencijos arba ten tikslai dar yra trečia, o dar yra ir ketvirta, ir penkta, ir pasipelnimo, ir sutuoktinių ryšių, ir taip toliau. Ir pastaruoju metu, kai mes matome tą, vat, na, sakykime, spektaklį su ministre, vėlgi atskiriu tą ministrės ir vaidmenį nuo Navickienės kaip žmogaus, bet tas žmogus kalba kaip politikas ir kalba tam tikrus tekstus ir pradeda aiškinti, kaip yra visiškai sutuoktinio gyvenimas ir verslai atskirti nuo jos pareigų ir nuo jos veiklos ryties. Tačiau juk šiaip jau kasdienėme gyvenime yra labai aišku, kad jeigu ateina žmogus pas kažkokį tai pareigūną ir tas pareigūnas žino, kad čia yra ministrės giminaitis arba ministrės sutuoktinis, tai sprendimai ir pokalbis bus visai kitoks nei čia iš gatvės atėjęs tam tikras interesantas, kurio tik tai ten numeris ir taip toliau, ir dar atėjęs sulaukė savo eilės. Taigi čia tokie akivaizdus gyvenime nebūna taip, kad neturėtų svorio, kas yra tavo sutuoktinis, kas yra tavo giminaitis, ar tavo giminaitis yra premjeras, ir ar tavo ten sutuoktinis su premjeru medžioklėse dalyvauja ar nedalyvauja. Ir visa tai tam ratui žmonių, kurie daro politiką arba daro ekonomiką, veikia ekonominiuose lygmenyse, labai tiesiog yra savaime aiškus dalykai. Čia nereikia nei aiškinti,
aiškinti, nei įvedinėti kažkokių tai skaidrumo ar neskaidrumo standartų. Bet žinot, kada tas pradėjo įsisiubuoti tas skandalas, tai aš toks naivolis galvojau, kad skrista buvo reisiniu lėktuvu ir už bilietus nebuvo sumokėta, bet čia buvo privatus lėktuvas, išleista keliasdešimt tūkstančių eurų, galbūt netgi siekia 100 000 ar daugiau eurų, tai visiškai kiti dalykai atsiveria. Jo, tai atsiveria kiti dalykai ir apie tos dalykus vėlgi galima šiaip jau kalbėti, nesigilinant per daug moralinius ar nemoralinius dalykus. Politinis gyvenimas ir to politinio gyvenimo veikėjai yra atskiras pasaulis. Jie atsiskiria ir pamažu taip įprasta, nepaisant įvairių skandalų, kad nukenčia vienas ar kitas politikas, bet jie tiesiog atpranta savo veiksmus, besisukdami politikoje, na, vienai par kitaip lyginti su paprastų žmonių to kasdienio gyvenimo veiksmais ir kas atrodytų kasdieniam gyvenime, na, nelabai garbinga, tai taip, tai šitame gyvenime čia yra viskas tarsi, va čia mes tokie esame galingi, mes Dubajuje, mes ten apartamentai, ten dovanos, nedovanos, pakvieti, niekas net nebekreipia dėmesio, ar čia dovana, ar nedovana, na, tiesiog atpranta į tai kreipti dėmesio, nes gyvena kitokį gyvenimą. Ir tas kitoks gyvenimas yra turtingų, galingų žmonių gyvenimas. Ir ministrė, patyrusi politikė. Ir jau senai sukasi tame gyvenime, turtingųjų gyvenime. Ir aš manau, kad, na, kaip ir paprastam žmogui būtų įprasta, mėgaujasi ir valdžiai. Tai dreifavimas tam tikra prasme į rytų politinę kultūrą, aš kalbu apie nevakarietišką politinę kultūrą. Čia matot, rytų mes esame daug dalykų turime tų rytietiškų bruožų ir pagal politinio valdymo tokią sistemą. Aš ponas, o tu baudžiauninkas ir pasižiūrėkime, koks mūsų verslo, tai pirmieji dešimtmečiai ir tai mes turime tų rytietiškų bruožų. Nesakau, kad nemanau, kad ir vakariečiai nesimėgauja tuo gyvenimu, tik ten yra susikloščiusi tokia tradicija, kadangi kurią aš sieju su tos tiesioginės demokratijos, su savivaldos ilgametėmis tradicijomis, ten vis dėlto yra, na, priimta būti atviresniam ir aiškesniam ir labiau savo politinius žingsnius, tiesiog atsižvelgti į savo kaip asmenybės, kaip žmogaus etiką. Na, nedarys ir demonstratyviai nesirodys jokiuose ten Dubajuose ar dar ko nors ir ypač su nekokios reputacijos žmonėmis. Bet čia vat mūsuose tai tarsi gal ir savaime suprantami dalykai, nes susiklosto tam tikri ratai darančių pinigus ir turinčių valdžią ratai. Ir mes matome ir iš to FoxPay korporacijos šito, kaip darantis, mokantis daryti pinigus, jie yra politikų visai netoli politikų, yra artimi, o galbūt net tų politikų gerovės bankininkai ir taip toliau. Ir dėl to, taip sakant, politikai pasos kišenėje gali? Ne, aš vat šito nesakyčiau, čia niekada negaliu pasakyti, kas kieno kišenėje ir ar ne kišenėje kažkokių tarnybų, kurie duomenys turi, bet kažkodėl tie duomenys yra vėlgi saugomi ir tik tai jau kai kas nors vėlgi paleidžia ir tuos duomenis į viešumą ir jau suprantama, kad bus neįmanoma išvengti skandalus, taiga prasideda tyrimai ir taip toliau. Žiūrėkime, kaip elgiasi Lietuvos bankas, kaip elgiasi mūsų ir kitos tarnybos, tarsi turėta duomenų, bet dabar pradedami tyrimai. Kaip čia taip? Ir įdomiausia, juk čia yra vis dėlto ne tiek etiniai dalykai, manyčiau, kiek tas mūsų politinės sistemos tam tikros atramos ir valstybės nacionalinio saugumo dėmenys. Nu, na, juk
privati korporacija, tokia high-techinė aptarnaujanti mūsų mokesčių instituciją, valstybinė mokesčių inspekcija, tai juk ji turi sukaupusi visus duomenis apie mokesčių mokėtojus. Tie duomenys yra iš tikrųjų nacionalinio saugumo dalykas. Ir tas nacionalinio saugumo dalykas yra privačiose rankose, kaip dabar išaiškėjo, nelabai garbingų ir nelabai patikimų žmonių, kurių ir verslo ryšiai, ir šiaip asmeniniai ryšiai driekiasi, tolokai į vairias pusės. Ir man atrodo, kad tą skandalą bus stengiamasi glaistyti ir dėl to, kad neišryškėtų pernelyg dideli tie ryšiai, nes tai kerta ir per mūsų tam tikras tarnybas, jau pirmiausia per vadinamąjį centrinį banką, kurio priežiūra pasirodo esanti niekinė. Ir čia vėlgi veriasi, ir ypač dabartinių laikų veriasi daugelis saugumo, nacionalinio saugumo dalykų, apie kuriuos nebuvo linkstama net galvoti. Pavyzdžiui, Tarptautinio valiutos fondo duomenimis per pastarąjį dešimtmetį dvigubai padaugėjo valstybinių įmonių. Vakarų pasaulį. Valstybinių įmonių. Mes einame kaip iš valstybinimo ir tų strateginių įmonių ten privatizavimo, akcionavimo ir taip toliau, kitaip taliant, įsileidžiame privatų kapitalą arba net įmonės perdodame valdyti privatiems žmonėms, tikėdamiesi ir aiškindami, kad mes vis tiek juos kaip nors prižiūrime ir taip toliau. Mes negalime kai kurių korporacijų jau prižiūrėti, neturime pajėgumų ir net išmonės neturime prižiūrėti, pavyzdžiui, energetikos sistemos. Nes jau per daug sudėtingų. Ten neįmanoma taip jau. Taip pat neturime galimybių prižiūrėti finansų sistemos ir high-techinių šitų dalykų. Neturime tokių galimybių, kad visumoje jos galėtume prižiūrėti. Todėl vakarų valstybėse pastaruoju metu stiprinamas kaip tik valstybinių įmonių, kaip susijusi su energetika, su daugeliu labai svarbių valstybėms. Tai su kuo tai susiję? Tai susiję su nacionalinio saugumo dalykais ir su visiškai pasikeitusia geopolitinė ir ta tendencija geopolitinės kaitos, pasaulio kaitos tendencija jau ryškėjo jau senokai. Tai, o ką mes girdėjome net prezidento rinkimų kampanijos metu, kaip reikia vėlgi privataus kapitalo, strateginių įmonių, čia niekas nieko negresia. Įdomus taip pat Tarptautinio valiuto fondo duomenys, kiek bendro vidaus produkto to vakarietiškojo gamina valstybinės įmonės. Taip, įdomu. Pusė. Pusė? Pusė. Tai jų indėlis ir tas valstybė yra didžiulis, kokia vėlgi mūsų tendencija. Mūsų tendencija išsivalstybinti, iš valstybinės įmonės vis labiau akcionuoti. Nuo energetikos Ignitis yra didelis pavyzdys. Šito keliu nėjo estai, neina ir mūsų kaimynai, nes jie geriau suvokė. Bet mes mums Foxpay arba dar kokie nors investuotojai yra geriau nei valstybinis valdymas. Tai kitaip tariant, siauras draugų ratas susitvarko savo reikalus. Siauras draugų ratas susitvarko ne tik susitvarko savo reikalus, bet gauna auksinę juodąją skylę, iš kurios gali semti beveik niekam nesiskaitydam. Stepukonio kažkaip reikalai nutilo jau. Tai čia vėlgi ir ką tai rodo. Tai rodo, kad nenorima, kad ko gero, kad jis kalbėtų, nes turi ką kalbėti. Tokie žmonės, aš čia vėlgi galiu tik tai pasamprotot, man atrodo, jie neturi nueiti iki teismo, nes jie turi ką sakyti ir to, ką jie sakyti, tai yra jų, sakykime, tie koziriai. Tai tokia savotiška grandinė. Be abejo, tie koziriai, kuriais jie gali manipuliuoti ir teisėsauga čia ir daugelis politikų iš karto prityla ir taip toliau. Na, kas jeigu jis pasirodys, kad jis buvo ne tik toks labai išmoningas
pinigų darytojas, bet ir kokio nors įtakingų politinių šeimų bankininkas paprasčiausiai, kurias jų gerovė. O gerbiamas Vytautai, grįžkime prie Ingridos Šimonytės vyriausybės. Beveik 4 metus yra valdžioje. Kaip jūs ją apibūdintumėte? Vienas apibūdinimas yra arogantiška vyriausybė. Arogantiška tai yra na, galbūt premjerės elgsena tokia, na, pridengianti mano galvą tą tokį, sakyčiau, siaurą buhalterinį mąstymą. Kai kalbama apie ekonomiką, bet iš esmės kalbama ne apie dabartinę ekonomiką, kuri pasaulyje, vat, ką aš minėjau, ir tos duomenys, o apie kažkokius tai tokias vadovėlinės tiesas, ten paklausos, pasiūlos, kažkokios ten kreivės, kaip čia viskas, tai ir duomenų pasiremiant ten prognozėmis banko ir taip toliau, bet pasižiūrėkime į kokias nors prognozes ir tos prognozes viena vis nepaliaujamai keičiamas prognozės. Keitimas ir prognozių nesiliaujamas tikslinimas yra ir Lietuvos banko, ir kai kurių kitų bankų pagrindinė veikla. O ta tikroji pinigų veikla jis visai iš kito. Tiesiog galima sunkti iš mokesčių mokėtojų, iš tų paprastų žmonių. Na, kiek tik nori, tiek ir nori. Didinant įkainius arba bet kokias funkcijas, dalijant į begalę smulkesnių funkcijų ir apmokestintam visas tas smulkesnės ir nepaliaujami ir vis didėjantis. Bet mūsų žmonės labai kantrus. Tai mūsų žmonės kantrus, nes viena negali būti nekantrus, nes neturi išeities. Bankai yra, na, sakykime, kaip šiuolaikiniai konclageriai. Tu priklausai bankams, gali eiti tik iš vieno banko į kitą, nu, negali atlyginimo gauti, negali kitaip, neturėdamas sąskaitų. Čia yra tam tikras toks visuotinis tarsi įkalinimas, bet įkalinimas patogumo, tarsi vat, viskas yra patogiau, veiksmingiau ir netgi geriau, ir matome, kad tas visas patogumas ir gerumas išvirsta tuo, kad tu neturi galimybės rinktis nepatogiai, bet nemokėti už tą patogumą. Tokios galimybės nebėra. Ir grįžtant prie dabartinės vyriausybės, tai nenorėčiau čia susikoncentruoti į premjerės vaidmenį, bet mano galva visos vyriausybės veiklą, tai liūdija ir mano galva apgailėtina veiklą, liūdija švietimo sistema, paskutiniai va, dabartiniai tie švietimo sistemos metai, sveikatos apsaugos sistemos, įrimas tiesiog didelis, su kuo bepakalbėtum, tai tą gali pasakyti daugelį žmonių. Na ir tai, kad tos tokios pažadėtos tarsi ir mokesčių reformos, kurios turėtų išlyginti vienaip ar kitaip, turėtų būti nukreiptos socialiniai atskirčiai mažinti, jos ką bedarytų, ką besiūlytų, vis dėlto pasirodo, kad tik tai didina socialinę atskirtį. Tai kitaip tariant, yra užprogramuota mašina, kuri susikūrė Lietuvoje, nu, išsilaisvinusi iš sovietinės okupacijos, tokia ekonominė politinė mašina, kuri veikia tokiu labai paprastu principu. Ką bedarytumėt, kaip mane betobulintumėt, turtingieji turi gyventi geriau, dar geriau. Pagrindinis principas. Tai praktiškai kuriasi dvi Lietuvos. Tai jos jau yra ne tai, kad kuriasi, jos yra susikūrusios ir manau, kad ten galima būtų išskirti ir daugiau tų vargingųjų ir sluoksnių, ir regionės mesgi neturime urbanistinės, pavyzdžiui, Lietuvos urbanistinės plėtros, jokios strategijos. Šitos strategijos nėra. O tai yra viena iš svarbiausių bet kokios valstybės strategijų. Bet žiūrėkit, gerbiamas Vytautai, grįžtant prie Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų. Aš esu politologas ir politikos teoriją išmanau pakankamai gerai. Konservatorių ideologija kaip tik yra išsaugoti vertybės, pirmiausia, šeimos vertybės, tradicijas, išsaugoti tai, kas, na, svarbiausia yra visuomenė. Dabargi mes žiūrime, kad koalicija su Laisvės partija, su liberalais, kurie yra visiškai iš priešingos stovyklos, genderizmas, narkotikai, kiti dalykai,
Na, iš tiesų, aš sutiksiu su tais žmonėmis, politologais, kurie sako, kad toje partijoje nėra nei konservatyvizmo, nei krikščioniškosios demokratijos. Na, bet tai jau ta tendencija yra senoka jau čia, ne pirmi metai čia. Yra ta liberalioji tendencija, bet svarbiausia, kad čia yra toks kitas, sakyčiau, kitokia darbotvarkė. Tai yra ES darbotvarkė, ir kuri buvo diegiama jau Europoje, ji buvo jau diegiama mums stojant ir įstojus į ES, ir mūsų politinis elitas nepaprastai greitai tą darbotvarkę perėmė. Ir manau, kad pirmieji tai buvo senosios komunistinės nomenklatūros žmonės, nes jie taip pat labai aiškiai suprato, kad iš esmės ideologiškai kūriamas naujas žmogus. Jie naują žmogų mokėjo kurti. Juk kokia, kas buvo ta vadinamoji tarybinė sistema. Tai naujo žmogaus kūrimas ir pasaulinis viešpatavimas, kosmopolitinis tarsi viešpatavimas, bet rusakalbis kosmopolitizmas. Tai Europos Sąjungoje, supaprastinant, tai kuriamas taip pat naujas žmogus, daugialytis, keistalytis, kaip čia įvardyjimų yra, tai genderistinė ideologija, jo šaknis yra kairiosios, tai yra kairiosios, neomarksistinės pakraipos ideologija. Ką ta ideologija jau davė ir ką padarė vakarų civilizacijai, tai labai mes aiškiai matome, žvelgdami Jungtinės valstijas. Tokio susipriešinimo visuomenės ir kaip tik vienas iš pagrindų, tai yra genderizmo ideologijos, tas pagrindas gyvybės ir visa, kas yra nukreipta prieš gyvybę ir prieš gimti, prieš reprodukciją, prieš tą šeimą, kurioje puoselėjamos visos vertybės, kur yra susijusi su vyro ir moters sueitimi ir naujos gyvybės iškilimu, tai visi tie dalykai puikiau labai regimų pavidalų apsireiškia Jungtinėse valstijose. Ir manau, kad daugelis tų dabar geopolitinių slinkčių ir tų grėsmių, kurios iškilo, civilizacinių grėsmių, karinės grėsmės ir to pasaulio pertvarkos grėsmės, tai yra susijusios su tuo, kas vyksta Jungtinėse valstijose. Momentas ir Rusijos, ir Kinijos įžiūrėtas labai tinkamas. Visuomenė yra silpna, o su silpna visuomenė galima nepaprastai daug dalykų daryti. Ji nesugeba susitelkti, na, tokiems atlaikyti strateginius iššūkius, juolab užbėgti tiems iššūkiams už akių. Užbėgti tiems iššūkiams už akių reikalinga jėga. Nes šitas pasaulis, dabartinės pasaulis, yra jėgos pasaulis. Iš jėga buvo tarsi prislopusi ir tarsi tapusi tik ekonominė galia. Ir staiga mes dabar matome, kad ekonominė galia yra pajungta politiniai galiai visiškai. Ekonomikos pervedamos į karinius bėgius. Tik klausimas, kas greičiau ir kas ryštingiau šitai daro. Ir mes matome, kad kaip tik tas lokomotyvas, kurio mes laikome Jungtinės valstijas, pastaruoju metu buksuoja. Ir iš ten ateina vis tokie signalai, kuriais reiškiamas na, apgailestavimas koks nors, arba reiškiami ten nuostaba, dar kokie nors tokie pareiškimai, kurie kaip atsakas, nu, pavyzdžiui, ir į kokį Putino vizitą į Šiaurės Koreją. Susirūpinimas, tas susirūpinimo reiškimas, toks man visą laiką taip labai atrodo, mato žudiką, kuris žudo, ir reiškimas susirūpinimas, kad šitai gali privesti prie žudynių. Tai jau žudoma, viskas vyksta. Nebereikia rūpintis. Jau čia tai akivaizdžiai matom. Žinot, aš irgi galvoju, kad turbūt Jungtinės Amerikos valstijos pasiekė savo tokį poliarizacijos, tokį aukščiausią stadiją nuo savo nepriklausomybės pradžios, turbūt, ne? Ir tai yra didžiulė civilizacinė bėda ir didžiulė bėda vakarų pasaulyje, bet vėl grįžtant prie tos ideologijos, genderizmo ideologijos, na ir kitų su ja susijusių, čia daugiau galima visą tą kompleksą įdėti, multikultūralizmo, tiesmuko diegimas ypač Europoje, ir tai šiaip tarsi gražus sumanimas
sumanimas visos kultūros ir mažumų, visokių mažumų turi būti gerbtino, bet kai jas perkeliame jau į valstybės politiką ir tai tampa besąlygiško pagarbos kitam, tokia jau ir filosofinė, ir politinė raiška, mes matome realijas. O sakykit, grįžtant į Lietuvos padangę, kaip Jūs galvojate, Kristijonas Bartoševičius pedofilijos skandale, jis bus finalizacija kažkokia, ar bus numarintas tas reikalas? Čia aš nežinote, tų dalykų negali jis dabar prašosi leidžiamas išvažiuoti. Tai be abejo, tai visada reikia žinoti, kaip ir kitose šalyse, taip ir Lietuvoje, tai yra gana įtakingas klanas žmonių ir su veikėjais įvairiuose socialiniuose sluoksniuose ir labai įtakinguose. Tai vat, matosi iš tos istorijos, matosi, kad vienas žmogus taip elgtis negalėtų, ir aiškiai yra šito. Ir čia ne vien Lietuvos kokia nors išskirtinumas, nes tie ryšiai ir ankstesni kiti skandalai rodė ryšius einant ir į Latviją, ir į Briuselį, ir kur tik nori. O sakykite, prašau, dabar žiniasklaida mirga, kad konservatorių partija atsisako žinomų krikdemų Audroniaus Ažubalio ir Vilijos Aleknaitės Abramikinės. Jie nepageidaujami yra, jiems neduodamos apygardos ir vargiai, ar jie bus gaus vietą sąraše. Kodėl taip vyksta, kaip Jūs galvojate? Kažko jiems reikia vis dėlto atsisakyti iš to flango, kuris dar išlaiko tą nuovoką, sakykime, konservatizmo, tautiškumo, nacionalumo, valstybingumo nuovoką, kuri nelabai dera su ta europinė darbotvarkė, kuri yra įgyvendinama ir kuri yra kaip laipteliai į europinės struktūras, į gero gyvenimo, jau europietiško, to jau politinio elito gyvenimą. Tai ir tas sparnas pastaruoju metu tarsi yra sustiprėjęs, ypač su kai Kasčiūnas perėmė krašto apsaugos ministeriją. Tai jis tarsi priskiriamas šitam sparnui, ir čia būtų yra Žubalis, ir dar kai kurie žmonės. Tai tam tikras to sparno valymas yra būtinas, nes Kasčiūno valyti tikrai neišeitų, nes jis yra tos partijos. Tai partijos pagal veiklą jisai šiaip jau tampa partijos vos ne vaizdiniu. Ta ikona, su kuria galima daug pasiekti, bet to ikona yra genderizmui tikrai labai nereikalingų. Bet krikščionės demokratai, įsiliedami į Tėvynės sąjungos gretas, ar jie nesužlugdė pačios idėjos? Ne, tai matot, čia niekada nebūna taip, kad idėjos yra kažkokios tarsi nepajudinami stulpai, žmonės gyvena ir taikosi prie tam tikrų aplinkybių. Jie tarsi vadinosi tie krikščionys demokratai, bet ar kur jie atvirai politinėje srityje reiškėsi kaip krikščionys demokratai? Vieną pavyzdį noriu pasakyti. Paulius Saudargas Seimo valdyboje pateikė tokį projektą, kad reikia paminėti Birželio sukilimą. Tyla. Pačioj partijai, pačioj valdyboj tyla, niekas nenori to daryti. Be abejo, nenori. Tai aš ir labai suprantama, kodėl. Tai todėl, kad viena, čia išties yra, sukilimas yra didelio patriotiškumo ir ypač jaunimo patriotiškumo apraiška, kuri turi būti minėtina ir kaip tam tikras mūsų valstybingumo paveldas, kaip tam tikras pavyzdys, kaip apskritai ir dabartinėmis sąlygomis turi būti auklėjimas jaunimas, tos smetoniškos mokyklos, kad jisai pakiltų studentiją ir gimnazistai pakiltų į tokį sukilimą ir paimtų valdžią į savo rankas prieš ateinant vokiečių okupantams. Tai, o kitas dalykas yra, kad kaip tik šito lietuviškojo patriotiškumo apraiškų, jos labai nepatogios ir tiems, kurie nepaliaujamai kovoja su vadinamoji lietuvių antisemitizmu. Ir tas lietuviškasis nacionalizmas,
o sukilimas yra nebejotina lietuviškojo nacionalizmo apraiška ir kaltinimas antisemitizmu yra labai tiesiog na, nereikalingi arba žalingi dalykai europinėje, žiūrint europinės darbotvarkės plotmėje. Tai partija viena, jai yra nepatogu atmesti, nesuprantama, kad prieš rinkimus atmesti tokį siūlymą, na, gali netekti ir dalies tremtinių ir taip toliau, nes tremtiniams ir tam elektorato daliai, kuri yra pastovioji konservatorių partijos elektorato dalis, gali daliai jų tikrai nepatikti arba bus bent jau visiškai nesuprantama, bet negali jos ir priimti, nes tai yra tarsi akibrokštas europiniai darbotvarkiai, o dabar norima jų eiti ir užimti tam tikrus europinius postus ir dabar staiga bus patvirtintas toks minėjimas. Tad belieka tylėti arba kad Saudargas susiprastų kažką kitą daryti, ar atsimtų, ar dar ką nors, arba kad jis kuo greičiau jau išvyktų. Nes palatė, tas suvokimas birželio sukilimo, jis yra suprimityvintas čia vienareikšmiškai, suvulgarintas yra ir pritemptas, kad tai buvo na, įvairaus plauko nusikaltelių kažkoks sandoris. Ir tai iš principo kalama tai, bet tai, ta, jo, ta, mums reikia visą laiką žinoti tokį vieną gana paprastą, bet vis dėlto sunkiai įžiūrimą ir manau ne vienam žmogui nelabai suprantamą dalyką, kad ideologinė logikos, tam tikros logikos, sovietmečio, tarybmečio logikos ir to neomarksistinės logikos, pati logika jį yra beveik tokia pat. Na, pažiūrėkime, birželio sukilimo pavyzdys. Nacionalizmo apraiška. Prieš ką kovojo prie sovietinė sistema, prieš buržuazinius nacionalistus. Kaip jį kovojo? Jis stengiasi tos sukilimus, kurie rodė Lietuvos valstybingumo gyvybingą, tą tautos valią priešintis ir taip toliau, jis sukergdavo su holokaustu, su daugeliu. Bet kai buvo vadinami partizanai, banditai, nu ir čia viskas, Smetonos įvaizdis, kuris pabėgo pasiraitojas tarsi šitą. Smetona pasitraukė, labai išmintingai pasitraukė tuo metu, kai vyriausybė tame po paskutinėme posėdyje išdavė valstybę praktiškai, atsisakydama vyriausybės Smetonos pasiūlymo pasipriešinti, priėmė kitokį, tai praktiškai buvo valstybės išdavimas. Jeigu jis tai, būtų pasitraukęs, būtų legitimizuota šita valdžia? Būtų visiškai priverstas, kaip ir Latvija ir Estai, būtų buvęs priverstas pasirašyti kažkokius tai tos dokumentus arba ten ir taip toliau. Dabar Lietuvos vienintelės ir išliko tarsi legitimumas, okupacinis legitimumas nebuvo legitimizuotas iki galo. Ir va čia buvo tas didžiulis sovietų didžiulė neapykanta Smetona ir tas Smetonos paveikslui. Ir pasižiūrėkime, kokia gyvybinga šita, kaip gerai veikia viešieji ryšiai iki šiol tas pats kartojama tarsi, nei žmonės matė, nei tas Smetonas. Įsivaizduokite bent situaciją, kada vyriausias kariuomenės vadas yra sulaikomas prie sienos ir jam jau žemesnieji pareigūnai duoda įsakymą, paskambinama iš Kauno, duoda įsakymą ten kariškui stovinčiam prie tos sienos, saugančiam sieną, nepraleisti prezidentų. Tai įsivaizduojat, kokio lygmens jau išdavystė vyksta. Ir tada vaizduoti prezidentą pasitraukinti nuo okupacinės šitos, vaizduoti kaip pabėgusi kažkokį tai iš baimės. Jau kas su Smetona, tai tikrai nebuvo nei bailys, nei visas gyvenimas jo rodo. Ir ypač veikla jo Vilniaus krašte rodo, kad tai tikrai buvo nepaprastos drąsos susitelkimo žmogus. Ir nepaprastai plataus akiračio išmintingas politikas. Tokio dėje mes taip ir iki šiol neturim. Gerbiamas Vytautai, neseniai pasibaigė Europos parlamento rinkimai. Kokios jūsų refleksijos yra? Na,
tokios dvilypės man taip pat yra, na, norėjosi, kad gal... Mano galva, turėjo būti Europos parlamento rinkimai susieti su antroju prezidento rinkimų turu, kad ateitų žmonės balsuoti. Dabargi, kada buvo atrišta, kaip teisyklė, į Europos rinkimus nelabai žmonės kreipia dėmesį. Jo, čia yra su tuo ateimu ir rengimu, tai yra vėlgi daug viešųjų ryšių manipuliacijų. Ir čia klausimas, kas laimi, labiau laimi pasirinkus vienokią ar kitokią. Kuo mažiau, jau visi čia patvirtins, kad juo mažiau rinkėjų, juo tai naudingiau konservatorių, nes jie yra išauklėję jau tą savąjį, tą brandolį, kuris lietus, nelietus, kaip beveiks valstybė bus nugyventa, ar ten švietimo sistema subirės ir taip toliau jie vis tiek ateis ir nubalsuos. Nu ir dalis dar bus vadinamiai užingridininkai ir čia viskas yra tvarkoje. Tai tas antras prezidento turas tai ir labai aiškiai parodo, kaip čia viskas klostosi ir koks tai yra tas rinkėjų meilių pasiskirstimas. O dabar dėl Europos parlamento, tai man tikrai buvo tam tikrų nusivylimų, aš tikėjausi nacionalinio susivienijimo pasirodymo, aš manau, kad Vytautas Radžvilas būtų tikrai labai tikęs Europos parlamentui, bet taip pat žinojau, kad tai galėjo įvykti tik vienu tokiu atveju, jei jau pagrindinė ikona, pagrindinis tas vaizdinys tos partijos būtų siejamas su kitu, su jo su tos partijos vicepirmininku. Kitaip tariant, reikalingi nauji energingi jaunatiški veidai. Tai o tie, kas laimėjo, tai matome, kad dalis tų, kurie yra jau nusipelnę, jau senokai nusipelnę gyventi geriau, tai jie ten įsitaisė. Ir čia vat dabartinis visas tas politinis ir po rinkimų išryškėjęs ir prezidento rinkimų ir po Europos parlamento išryškėjęs socdemų politinis toks, na, sakyčiau, košė tokie, nu, nemaloniai kvempinį. Vėlgi kalbėsiu ne apie žmonės, bet apie tai, kas matyti toj politiniai arenoj. Tai mes politiniai arenoj dabar matome jų vadovę, neapsisprendžiančią, kaip geriau gyventi. Kaip geriau dar jai, kas čia geriau jai pačiai gali būti. Tai kitaip tariant, tai tokie mes matome tokios, tarsi vaizdinys būtų medūza šiltame vandenyje ir čia tapšnoja. Jis tampa kisėlių. Toks taip, ir jį tampa po to tam tikrų kisėlių, bet labai gerai gyvenančių, ten vis tiek bus gerai. Bet politika, kaip mes įsivaizduojame, juk, kad tai yra troškimas valdyti valstybę, aukojimasis valstybei, vienoks ar kitoks. Ir ta energija turi tiesiog matytis ir ypač politiniuose lyderiuose. Tai va to lyderiavimo, tai kaip tik socdema ir stoko, ir šiuo požiūriu, tai pasirodė ir manau rinkėjams taip pat buvo matyti toks ryškus vaizdas, tai Žemaitaitis, kuris surinko tikrai nemenkai rinkėjų simpatijų. O dabar, sakykite, Petro Gražulio sėkmė, pakomentuokite, prašau. Petro Gražulio sėkmė, na, žmogus turi tam tikrą charizmą ir moka veikti. Kai čia piktinasi arba neigia Gražulio tam tikrus gebėjimus, aš vis dėlto sakau, vat yra nemenkai labai išsilavinusių profesorių ir kitokių įžymių žmonių ir labai protingų, nes Gražulis dažnai įvardijamas kaip menko proto, čia nesuvokiantis daug dalykų. Kas nėra tiesa. Tai kas nėra, be abejo, tai politinė veikla jo rodo, kad tai nėra tiesa. Tai aš tada sakau, tai vat, kodėl tie profesoriai, tie tokie išmanantis ir politologiją, ir norintis būti, ir Seime norintis, ir kitur būti, jie nesugeba. O Gražulis, vat, toks įvairiais ten apkabinamas epitetais, vat jis sugeba, jis nori būti Seime, jis daug kadencijų buvo Seime, jis nori būti Seime, nori būti politikoje. Ir sugeba šitą
įgyvendinti savo. Sakykite, jis norėjo būti Europos parlamente. Vadinasi, jo veikloje esama tam tikrų dalykų ir labai protingai sustyguotų dalykų, kurie leidžia jam pasiekti jo siekimą, jo užsibrėžto tikslo. Ir tokie žmonės, kurie siekia ir pasiekia. Jam padėjo ir apkalta, turbūt, ne? Taip, klausimas visada yra, kaip tu sugebi viską panaudoti. O sakykite, prašau, darbo partijos griūtis, darbo partija turbūt baigė savo egzistavimo laikotarpį, reikia suprasti. Na, tai gali ir baigti, gali dar kažkur vegetuoti čia, bet tai buvo politinis sumanimas. Nu, mes Lietuvoje turėjom politinių tikrai sumanimų, kurie buvo gana veiksmingi. Šitas buvo veiksmingas ilgokai. Uspaskichas nuo 2004 metų. Taip, Uspaskichas sukūrė instrumentą, kuris veikia labai gerai ir ilgai veikia. Bet kaip ir kiekvienas toks kurtas, vieno žmogaus kurtas ir vienam, tai nu, jis jį išsėmė. Išsisėmė Uspaskichas, nusibodo, jis jau yra praregėjęs žmogus, bendrauja su aukštesnėmis sritimis ir turi viskuo apsirūpinęs, tai jam tai tiesiog jau tas gyvenimas nusibodęs. Tai tokia mes turėjome ir Valinsko partiją, mes turėjome ir daugiau tokių junginių, naujosios politikos, žinome, ir dabar tų buvo būsi naujosios politikos lyderių ir vienoje ir kitoje srityje pasirodo, bet jau viskas ten išblėsė ir išvėsė ir nebėra nei charizmos, nei jėgos. O sakykite, LGBTQ eitinės prieš pat Europarlamento rinkimus, kaip jums pasirodė? Na, tai tiesiog turime suvokti, žmonės turi savo programą, jie žino, kad jie, už jų yra didžiulė jėga, tai visada Europos parlamento darbotvarkė, Europos parlamente įgyvendinta daugybė LGBT reikalavimų ir bus įgyvendinta direktyvinių dar daugiau, ir jie visada turi rodyti savo, kad yra veiklus kaip tik Europos toj zonoje, kur matomumas, europinis matomumas yra ryškiausias, jie visada taip veiks. Ir čia mes neturime nei nustepti, nei stebėtis. Tai padėjo gauti partiją vieną mandatą Europos. Aš manau, kad padėjo. Tai sutelkė tam tikrą jaunimo grupę, jaunesnių žmonių arba tų ir tų galbūt vidutinės, kuriems yra didžiulis malonumas rodytis pažangiais savo. Kabutėse. Nu, aš vadinu, tai galėtume sakyti kabutėse, bet kai žmogus mano, kad jis yra pažangus, tai jis ne kabutėse, jis tiesiog taip mano. O jaunimui būti pažangiam, tai yra, na ką, yra tatuiruoti ir lyčių pasirinkimas. Tai tatuiruojasi ir renkėsi lytis. Ir jeigu jau rodo įsikeista lytis, tai viskas čia yra tarsi nepaprastai pažangus. O tie vyresnieji šiek tiek, jeigu palaikai ir ypač jeigu ten sudalyvauji tose prie tų grupių prisišlyjęs, prie jaunimo ir prie pažangaus judėjimo, tai tu irgi esi mataisi, kad esi pažangus. Tai tokie pasižiūrėkime, švietimo sistema kaip tik yra į tą pusę ir nukreipta ir į jaunimą auklėje tą tolerancijos, ne šeimos kūrimo, ne demografijos, tokios valstybinės demografijos gerinimo, kuri be šeimos ir be šeimos vertybių nėra įmanoma, bet va tokių judėjimų ir globalios Lietuvos vizijos, kad kur gyveni, ten Lietuva. Ir norėčiau paklausti pas jūs, traukiasi Vilniaus vicemeras Arūnas Šileris, kuri delegavo Laisvės partiją ir kuris Vilniaus savivaldybėje buvo atsakingas už švietimą. Dalis tėvų buvo nepatenkinti ir rašė skundus. Na, tai aš manau, kad jeigu ir traukiasi, tai traukiasi gal dėl kitų priežasčių, bet gali būti ir tai, kad yra kažkokios tai tos priežastys, nenorima eskaluoti ir tų dalies tėvų, nes jį prieš rinkimus, nes jie gali vienytis į tam tikrą tokį foną prieš rinkiminį antilaisvietišką foną. Tai tada gal yra patogiau atsitraukti, bet iš partinių galbūt šitų
ar sąrašų, ar dar ten tų postų, tai mes žinome, kad jiems postai visada yra surandami, jeigu jau į tokį postą buvo. Buvo žmogus deleguotas ir tame poste galėjo veikti. Gerbiamas Vytautai, ačiū Jums už Jūsų įžvalgas, kaip visada buvo labai įdomu Jūs klausyti. Aš labai viliuosi, kad Jūs neatsisakysite ateityje pas mus ateiti, pasidalinti savo įžvalgomis. Gerbiami žiūrovai, šiandieną mūsų laidą baigsime. Kviečiu žiūrėti kitas laidas, kurios vedu aš, Adas Jakubauskas, iki kitų susitikimų. Sudė, laimingai. Ačiū labai, gerbiamas Vytautai. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitos.